Šiandieną papasakosiu apie veiksmažodžius, kurie yra nenaudojami kantinės laikuose arba testiniuose laikuose. Testinių laikų anglų kalboje yra ne vienas. Prieitame video matėte apie esamąjį testinį laiką, present kantinės, yra dar past kantinės, present perfect kantinės ir past perfect kantinės, o taip pat ateities laikai, future kantinės ir future perfect kantinės. Kantinės laikai išsiskiria iš kitų tuo, kad jie kalba apie veiksmo testinumą. Kai mes kalbame apie situaciją, kai veiksmas tęsiasi, nesvarbu kurio metu. Taigi yra tam tikra grupė veiksmažodžių, kurie negali būti naudojami testinėme laike. Taigi pažiūrėkime, kokios tai yra veiksmažodžių grupės. Jos yra keturios. Pati pirmoji tai yra žodžiai reiškiantys turėjimą. Aš prie kiekvienos grupės parašysiu pagrindinius pavyzdžius, bet jų yra šiek tiek kiekvienoje grupėje daugiau. Tačiau pabandysiu paaiškinti, kuo jie būtent išsiskiria ir parodysiu jums keletą pavyzdžių. Taigi, žodžiai reiškiantys turėjimą, pavyzdžiui, have, own, owe, belong, possess ir taip toliau. Tai yra visi žodžiai, kurie parodo daikto arba dalyko nuosavybę. Pavyzdžiui, he owns a hotel, jam priklauso viešbutis. Arba, how much do I owe you, kiek aš tau skolingas. I have a cat, aš turiu katę. Mes niekada negalim, netgi jeigu aš dabar kalbu apie dabartinę situaciją ir tarsi turėtų būti kažkoks kantinės laikas, negalim pasakyti, I am having a cat. Tiesiog, I have a cat. Aš turiu katę. Tačiau, kaip ir visos taisyklės, jos turi išimčių. Taigi dabar išimtis dėl žodelio have. Have nenaudojamas testinėme laike, jeigu jisai reiškia turėjimą. I have a cat, aš turiu katę. Bet kartais būna, kad žodelį have mes naudojam išsireiškimuose. Pavyzdžiui, to have a shower, maudytis duše. To have breakfast, pusryčiauti. To have a meeting, turėti susitikimą, ar ne, lietuviškai netaisyklingai sakytume, bet tiesiog būti susirinkime. Ir tokiu atveju, jeigu žodis have nereiškia turėjimo, jisai gali būti naudojamas testiniame laike. Pavyzdžiui, I am having a shower. Ne, mes nesakom, kad aš turiu dušą realiai, tai aš tiesiog maudausi dušę. Are you having lunch now? Ar tu dabar prieš piečiauji? Kita grupė žodžių, tai yra žodžiai reiškintis jausmus ir emocijas. Visokie mėgstu, nemėgstu, myliu, nemyliu ir taip toliau. Tai like, dislike, love, hate, adore, žavėtis, dievinti, want, wish ir taip toliau. Pavyzdžiui, he likes you a lot. Do I love you? I want to visit London. Ar ne? Tai, kai mes išreiškiame, ką mes mėgstam, nemėgstam, norim, nenorim, visą laiką yra naudojamas su paprastais laikais. Mes negalim pasakyti, I am liking apples. Mes visą laiką sakysim, I like apples. Tačiau kartais, jeigu žodis turi prasmę, kurią mes tarsi galim išreikšti veiksmu, tai mes galime naudoti tą žodį kantinės laike. Pavyzdžiui, I'm enjoying the party. Aš mėgaujuosi vakarėliu. Jeigu aš, tarkim, sėdžiu su kokteiliu kažkur ten šezlonge ir man tiesiog yra smagu, aš klausaus muzikos, aš galiu pasakyti I'm enjoying the party. Aš mėgaujuosi. Trečia grupė, tai yra žodžiai reiškintis protinius veiksmus. Visa tai, kas vyksta mūsų galvoje. Think, understand, believe, hope, know ir taip toliau. Pavyzdžiui, he knows all the answers to this test. Jis žino visus šio testo atsakymus. Ir nors mes kalbam apie dabar, apie tai, kas vyksta dabar jo galvoje, kaip ir turėtų būti kantinės laikas, bet žodis know negali būti naudojamas su galūnėjim. Mes negalim sakyti he is knowing, mes sakom he knows. Arba I don't understand it, aš to nesuprantu. Nors kalbam apie dabar, apie šį momentą aš kažko šiuo metu nesuprantu, bet mes negalim sakyti I am not understanding it. Tiesiog I don't understand it. I hope they will win. I hope they will win. Tikiuosi, kad jie laimės. Tačiau atkreipim dėmesį į šitą dialogą. What are you doing? I'm thinking about my job. And what do you think? I think it's too difficult for me. Ką tu veiki? Einam ar ne į darbą? Ir tarkim, draugė susiemus už galvos galvoja, ar ne? Matom, kad žmogus sėdi ir masto. Tai mes klausiam apie
tą fizinį veiksmą. What are you doing? Ir jinai atsako apie tą fizinį veiksmą. I'm thinking about my job. Aš va šiuo metu galvoju apie savo darbą. Mes neklausiam nuomonės. Jeigu mes klausiam nuomonės, tai iš karto persijungiam į present simple laiką. And what do you think? I think it's too difficult for me. Jeigu kalbam apie veiksmą, galim naudoti kantinės. Jeigu kalbam apie mintis, apie nuomonę, tada naudojam present simple laiką. Paskutinė grupė, tai yra žodžiai reiškiantis pojūčius. Ir mes turime žmonės 5 pojūčius pagrindinius, kai kurie dar sako, kad turi 6, ypač moteris. Taigi pojūčiai. Pirmasis žodelis reiškiantis pojūčius, tai yra see, matyti. I see a big house. Ir mes niekada negalim sakyti I'm seeing a big house. Nesvarbu, kad aš dabar matau tą, ką matau ir tarsi norėtųsi sakyti esamuoju testiniu laiku, bet su see visą laiką naudojam paprastą. I see a big house. Bet su žodžiu see, taip pat kaip ir su žodeliu have, jeigu see yra naudojamas kažkokios išsireiškimuose arba frazėse, tada galim naudoti kantinės laiką. Jeigu jis nebereiškia matymo, pavyzdžiui, I'm seeing my doctor tomorrow. I'm seeing my doctor, tai nereiškia, kad aš pamatysiu daktarą, tai labiau reiškia, kad aš turiu susitikimą su gydytoju, ar ne? Kad aš esu susitarusi su juo susitikti. Arba, pavyzdžiui, she is seeing her classmate. Jinai susitikinėja su savo klasioku. Kitas pojūtis, tai yra klausa. Ir tai yra žodelis hear. I hear a strange noise outside. Ir nors tas noise kaip ir vyksta dabar, tas triukšmas laukia vyksta dabar, bet su žodeliu hear mes naudojam tiesiog paprastą laiką. Nebent mes kalbam labai oficialiai, kaip kitam pavyzdį. A court is hearing her evidence. Teismas klausosi jos parodymų šiuo metu. Tai yra formalus, oficialus sakinys ir tik tokiu atveju mes galim naudoti he su galūnėjung. Du labai panašų žodžiai, kiti gana panašus pojūčiai, tai yra smell ir taste. Oslė ir skonis, ragavimas. Ir pradėsim iš tikrųjų nuo išimties. Panašiai kaip su žodžiu think, smell ir taste, mes galim naudoti kantinės laike, jeigu mes labiau akcentuojam patį veiksmą – ragavimą ir uostimą. I'm smelling arba I am tasting the soup. Ne, būtent va, tas nosės kvapo užuodimas arba ne, ar paragavimas, tai yra I am smelling and tasting the soup. Tačiau jeigu mes kalbam apie tai, kokį daiktas turi kvapą arba kokį daiktas turi skonį, tai tada kantinės laikas negali būti naudojamas ir mes tada tiesiog sakom it smells arba it tastes weird ar kažkaip kitaip. Ir galiausiai feel, jausti. Jeigu mes kalbam apie savijautą ir apie tai, kaip mes jaučiamės, tai yra I feel so happy. Tai yra tiesiog feel, mes negalim sakyti feeling. Tačiau feel taip pat reiškia ir liesti kažką. Tai jeigu mes kalbam apie lietimą ir galim tai tiesiog pavaizduoti veiksmu, tai she is feeling the surface of that table. Jinai liečia stalo paviršių. Tada mes feeling galim naudoti ir su ingalūne kantinės laike. Taigi tiek apie veiksmažodžius nenaudojamus kantinės laikuose. Spauskit subscribe mygtuką, kad nepraleistumėt naujų video. O kitą kartą papasakosiu jum, kuo skiriasi present simple ir present kantinės laikai.